Šalti vieni kitiems. O kodėl mes šalti vieni kitiems? Šilčiau apsikabinti, glausčiau vienytis, ar ne? Tai va, ir vat, kada visas šitas įvyko apsivertimas ir kada, ta prasme, mes vykom už borto, galima taip pasakyti, ar ne? Galim. Sumažinti šalies, taigi, ko mes norime? Sumažinti šalies valdininkų bei verslo magnatų korupciją. Norim šito? Norim. Iš esmės norim panaikinti politikų savivalę. Norim šito? Norim. Ir mes norim, kad vis dėlto tą aukščiausią balsą Lietuvoje turi turėti tauta, o ne politikai. Norime šito? Kas? Reikalaujam. Pasitaisau, mes reikalaujam. Taip, mes reikalaujam. Dabar klausimas, visam šitam įgyvendinti mes turime kokiu nors priemonių? Tik balsą? Ir tą balsą kada mes galim išreikšti? Įvardinkit. Referendumas. Yra tokia priemonė referendumas. O kodėl jis iškeltas iki 300 tūkstančių žmonių? Taip, jis buvo iškeltas tam, kad tauta negalėtų dalyvauti valstybės valdyme. Bet sumažėja tiek jaunama. Ir mūsų yra sumažėję, būtent. Bet niekas nekeitė. Bet šito skaičiaus niekas nekeitė. Tai dabar mums visiems, kuriems rūpi, kas vyksta čia, mums reikėtų labai labai gerai pagalvoti, ar nebūtų verta susikaupti ir padaryti tą referendumą. Tai dabar mums visiems, kuriems rūpi, kas vyksta čia, mums reikėtų labai labai gerai pagalvoti, ar nebūtų verta susikaupti ir padaryti tą referendumą. Bent jau tam, kad sumažinti tą reikiamą skaičių, tarkim iki 100 tūkstančių. Kaip jūs galvojate, ar reikalinga tokia priemonė? Argumentacija kokia? Ar logiškai galite argumentuoti? Kuo? Kuo klaidinimas? Ar pasakykit žmoniškai, kad žmonės žinotų jūsų poziciją aiškiai? Jau pasakiau. Kurioje vietoje klaidinimas dėl 100 tūkstančių parašų sumažinimo? A, tai tada mes turėsim kiekvieną mėnesį po naują vajį. O kodėl jums taip atrodo? Kas nors prieš gėjus pradės rinkti, dar prieš ką nors pradės padaryta prieš pat nepriklausomybę, kad mums neužmestų kokiu nors referendumu išsaugot kolūkius ten, žinai. Tokių velniavų galėjo būti kiek nori. Pažiūrėk, kiek žmonių yra dar kvailų apumų. Gerbiamas Vytautai, ar jums žinoma, kad procentiškai imant pagal gyventojų skaičių, Lietuvoje 300 tūkstančių referendumui inicijuoti yra aukščiausias skaičius visoje Europos Sąjungoje. Ar jūs tai žinot? Aš galvoju, kad Lietuvai reikia būti labai atsargiai. Visiems? Pavyzdžiui, aš galiu pasitikrinti, ar Vokietijai iš viso yra referendumai praktikuojami. Man rodos, kad visa jie yra pasimokę iš nacių laikų, kaip pavojinga paleisti kokią nors tokią populistinę idėją. O kaip dabar nacių laikai su referendumu susijęti? Iš Božių atimam turs dar pasidalinam, pažiūrėkite balsuos. Klausykit, o kai atėmė išparceliavo dvarus, tai juk savotiškas išbožinimas buvo ir atidavė savanoriams, kurie tėvynę gynė, tai negalima buvo daryti socializmas? Reikėjo palikti dvarininkams dvarus, o visus baudžiauninkas. Čia kalbė apie referendumą. Aš kalbu apie referendumą ir jūs kalbate apie nacius. Nu taip, tai pavojinga daryti. O ką Hitleris per referendumą atėjo ir per normalius demokratinius rinkimus? Nu, taip. Ir ko jūs painiojate referendumą? Labai gražiai atėjo. Jūs atėjo normaliai per demokratinius rinkimus. Kame problemos? Jūs laimingi. Aš visai nelaimingas. Aš kalbu, kad demokratija nėra be trūkumų. Vis dėlto tą aukščiausią balsą Lietuvoje turi turėti tauta, o ne politikai. Tauta, o ne politikai. Tauta, o ne politikai. Tauta, o ne politikai. Norime šito. Taip. Jeigu piliečiai sumažėjo, ne? Dėja neveikia šitas reikalas. Dėja. Seimo nariai turi sumažėti. Turi. Ir pradėkim nuo referendumų.
Na, pirmiausia, aptarkim šiek tiek referendumą dėl Seimo narių skaičiaus mažinimo. Tas narių mažinimas 20 narių jokios esminės reikšmės Seimo darbui neturi. Tai buvo grinai populistinis sumanymas, norint pritraukti daugiau žmonių į referendumą dėl pilietybės. O šiaip jau, jeigu kalbėt rimtai, atsiribuojant nuo jausmų, nes jausmai tai mums aišku sako, reikia eit balsuoti už tą Seimo mažinimą ir dar kodėl tik 20, sumažinkime iš viso per pusę arba dar daugiau. Taip sako mums jausmai. Bet jeigu įjungti protą, tai Seimo narių skaičių reikėtų, jeigu jau ir ne palik tokį patį, tai bent jau, ta prasme, ne mažint greičiau, o didint reikėtų. Kodėl? Todėl, kad kuo daugiau Seimo narių, tuo daugiau šansų patekti įvairesniem žmonėm su įvairiom pažiūrom į Seimą. O kuo mažesnis Seimo narių skaičius, tuo ir žmonės vienodesni, ir įtakoti tuos žmonės yra lengviau. Kuo mažiau žmonių, tuo mažiau reikia jėgų juos vienai par kitai paimti savo įtaką. Taip kad Seimo narių skaičius gerai, kad liko toks, koks yra, o jeigu apskritai kalbėt apie keitimą, tai reiktų kalbėti apie Seimo narių skaičiaus didinimą arba apie antrų rūmų steigimą, kaip yra, kaip kuriuose šalyse. Bet, kaip sakau, referendumas neįvyko ir mano supratimu tai yra gerai, kad liko taip, kaip yra. Demokratija – oligarchijos veidas. Visi gatvės lyderiai savinosi teisę kalbėti žmonių vardu, tačiau demokratijos mitas – fikcija. Oranžinių revoliucijų banga, Maidanas ir arabų pavasaris vyko prisidengus demokratizacijos lozungų. Visi gatvės lyderiai savinosi teisę kalbėti žmonių vardu ir tvirtino, kad vykdo jų valią. Ši demagogija neverta negrašė. Aišku, kad tikrieji tikslai tų, kurie nuvertė teisėtą valdžią, nieko bendro neturi su žmonių valia. Bet tuomet kyla klausimas, ar demokratija iš principo įmanoma? Kalbu apie demokratiją, jos tikrąją prasme. Tai yra apie liaudies valdžią, o ne apie politinių šarlatanų ir manipuliatorių. Atmetę idealistinius gyvenimo įsitikinimus, kiekvienas pastebės, kad liaudis tai sudėtinga ir itin ne viena pusė struktūra, susidedanti iš eilės socialinių grupių, kurių interesai ne šiaip skiriasi, o kartais netgi visiškai priešingi. Susiskaldimas idealų konfliktas tai nenukrypimas nuo normos. Kaip tik priešingai, tikrėčiausiais atvejais ištikus baisiai bėdai, visuomenės vidinė kova atsitraukė į antrą planą. Visus sutelkė bendra nelaimė. Taip vilkas kartu su kiškiu bėga kartu nuo gaisro miške, bet tik gyvenimas grįžta į pradinės ramės vėžės. Iš karto įsiplieskė socialinis konfliktas. Tokiu būdu liaudės veidą formuoja ta jos dalis, kuri laimėjo socialinėje kovoje ir likusiems primetė savo valią, savo pasaulėžiūrą, savo idealus. Todėl visuomenės nuomonė tai tik tos visuomenės dalies nuomonė, kuri dominuoja. Suprantama, kad laimine tas, kas gerai žaidžia, o tas, kas nustato žaidimo taisyklės, tai yra elitas. Todėl elitas bus nenugalimas tol, kol sugebės konkurentams įpiršti savo taisyklės. Turtuolių valdžios atstovai puikiai supranta, jo geriausias būdas išsaugoti savo išskirtinę padėtį – mažinti intelektinį konkurentų lygį. Tai iliustruoja mokyklinės programos sistema, kurios dėka elito vaikai gauna milžinišką pirmenybę, o iš paprastų žmonių auginami byviai ir tešlagalviai. Nenuostabu, kad bukinančios mokymo metodikos vadinamos efektyviomis. Be to, elitas sąmoningai naudoja politiką, stimuliuojančią žmonių susiskaldimą į naujas socialinės grupes, kad pastarieji klimtų į nuolatinio vaidėjimosi tarpusavėje liūną. Jų bevertė kova ir butaforinės pergalės yra savai reklamuojamos ir aptariamos MIP, kurias kaip tik finansuoja bei visiškai kontroliuoja elitas. Tačiau visais laikais elita kamavo klausimas, kaip pateisinti savo teisę į valdžią. Ir jau civilizacijos aušroje elita sugalvojo tipišką manipuliacinį šios problemos sprendimą. Mes valdome, todėl kad esame geriausi. Štai elito atsakymas į užduotą klausimą. Galiausiai elitas paruošė naują savo teisės į valdžią pateisinimą.
Taip atsirado kitas principas. Mes valdome todėl, kad jūs patys mus išrinkote. Kitaip sakant, į visuomeninę politinę areną išėjo demokratija. Tačiau nebuvo atsisakyta ir senojo principo. Priešingai, jis įgavo naują kvėpavimą. Valdžia, iš tikro niekinanti likusią gyventojų dalį, ėmė visokeriopai meilikauti. Paprastiems žmonėms. Girti jų išmintį bei įžvalgumą. Čia tinka pacituoti iki revoliucinį publicistą Sidį, daugiau kaip prieš 100 metų aprašiusi šį būdą. Gatvės oratorius pasilipa ant kelmo ar vežimo ir pradeda postringauti priešais minę. Kuo grubiausiai išlovina didį liaudės protą ir sąžinę piliečių narsą, mikliai pareikšdamas savo klausytojams, jog turėdami šias savybės jie privalo aiškiai matyti, kaip šalies klestėjimas priklauso nuo tos politikos, kuriai jis skelbia, nuo tos partijos, kurios narsių gynėjų jis besas. Jo įrodymai negrabūs, motyvai niekingi, tačiau dažniausiai jis pajungia savo valiai mases, jei tik nepakliūna kitas oratorius ir nepašaukia jų kiton pusėn. Spastai veikia paprastai. Jei liaudis tokia protinga ir kompetentinga, tai jie ir išrenka labiausiai nusipelniusius savo atstovus. Pelėkautai užsispaudžia. Likimo ratas apsisuka aplink ir grįžta ten, kur viskas ir prasidėjo. Ėjimas, nebijokime to žodžio, genialus. Jei anksčiau beveik kastinis elito uždarumas visiems buvo akivaizdus, tai dabar kiekvienas įgavo teisę rinkti ir būti išrinktas. Lygybė ir didelių galimybių pasaulis. Bet juk mes su jumis suprantame, jog tai tik iliuzija ir nieko daugiau. Juk sistema veikia taip, kad paprastas žmogus iš principo nėra pajėgus apmokėti rinkiminės kompanijos išlaidų. Laimi tik tie, už kurių stovi dideli pinigai. Niekam nepaslaptis, jog rinkimų kompanijai surenkti vien srities mastu reikia $1 milijonų. Ką jau kalbėti apie prezidentinius mastus. Principo, kas moka, tas ir muziką užsako, niekas nepanaikino. Todėl žinomi politikai yra vieši atitinkamų įtakingų grupių atstovai. Povandeninė Ledkalnio dalis niekam nerodoma. Tačiau nėra sunku susigaudyti, jog jis susideda iš stambių kapitalo savininkų, kurių rankose taipogi ir masinės informacijos priemonės. Skaitykit manipuliacijos. Tačiau turtai, o kartu ir valdžia, gaunami labai sunkiai. Prieš jį man skraidyti reikia gerokai pašliaužyti. Tie nedaugelis, kurie iš apačios sugebėjo prasimušti į viršų, perėjo visus galimus pažeminimus, jiems teko išsisukinėti, meilikauti ir įtikti, o kai kuriais atvejais galbūt neapsieita ir be nusikaltimų. Jiems teko dantimis išgraužti vietą, po saulę, papildomai darbuojantis alkūnėmis. Jie kiekvieną akimirką rizikavo gauti kulką nuo konkurentų. Nejaugi jūs manote, kad po viso šito prisikasė iki valdžios ir pinigų, jie sutiks, kad juos kontroliuotų paprasta liaudis. Būkite ramus, šis žmogus, iš kailio išsinėręs, kad taptų elito dalimi, darys viską, kad išlaikytų savo statusą ir perduotų jį savo vaikams. Suprantama, daugelis elito narių savo padėtį paveldėjo. Jiems nereikėjo kilti aukštyn, jie jau gimė ten, viršuje. Purviną ir niekšingą darbą už juos atliko jų protėviai. Jei protėviai buvo išeiviai iš apačios, tai palikuoniai nuo pat pradžių yra kito pasaulio atstovai. Elitinė moralė, ypatinga kultūra, elgesio tipą ir netgi kitokią kalbą jie gavo su savo motinos pienu. Tapti tokiais kaip visi jiems yra neįmanoma. Ir neatsitiktinai nuskurdę milijonieriai kartais mėliau paleidžia savo kulką į kaktą. Tai yra, gyventi paprasto žmogaus gyvenimą yra blogiau nei mirti. Žinoma, blogai būti vargšu. Tačiau dar blogiau pradžioje paragauti turtų ir valdžios, o paskui tapti beteisiu, vargšu. Be to, liaudis elitui yra potenciali konkurencijos grėsmė. Todėl elitas ją supranta ne tik kaip svetimą, tačiau ir kaip grėsmingą masę. Pagal šios principus valdžios atstovai nėra jokie liaudės tarnai. Jie stengiasi maksimaliai išnaudoti liaudį, saviems tikslams. Tai buvo ir ankstesnėse epochose. Todėl kokią bepaimtume valdymo sistemą, gausime elitaristinį modelį – oligarchiją.
Dabar, kuomet elitui labiau apsimoka ne itin afišuoti savo vaidmenį, kaip dekoracija naudojama demokratija, kuri paskelbta pačia progresyviausia, pačia geriausia iš visų anksčiau buvusių sistemų, ir masės tuo patikėjo, tačiau liaudies valdžios idėja, kad ir kaip išoriškai būtų patraukli, net laiko jokios kritikos. Spręskite patys. Pagal demokratijos principus laikoma, kad balsuoti, o tuo pačiu netiesiogiai valdyti šalį gali kiekvienas sulaukęs pilnametystės. Žmonės taip smarkiai patikėjo šios idėjos šventumu, kad net nepastebi jos absurdiškumo. Argi leistumėte kiekvienam pilnamečiui operuoti ligonį? Žinoma, ne. Prieš tai reikėtų keletą metų pasimokyti aukštojoje medicinos mokykloje. Ar leistumėte žmogui, remdamėsi vien tuo, kad jis jau pilnametis, vairuoti automobilį? Vėl ne. Prieš tai reikia išlaikyti vairavimo egzaminą. Tai negi valdyti valstybę yra paprasčiau nei automobilį. Nejau priimant teisingus sprendimus politikoje ir ekonomikoje nereikia specialių žinių. Tai reikia tik šiek tiek susimastyti šią temą. Ir iš karto pasidaro akivaizdi milžiniška perspektyva, jeigu demokratijos principas būtų realizuojamas praktikoje, tai milijonams absoliučių neprofesionalų būtų suteikta teisė užsiimti sudėtingiausiais dalykais, o dar jie manytų, kad ši jų teisė yra savaime suprantama. Įsivaizduokite šalį, kurioje universitetuose dėsto kiemsargiai, taksistai neturi vairuotojo pažymėjimo, o ligoninėse operuoja asenizatoriai. Sakysite, kad tai kliedesiai, taip negali būti, bet kodėlgi, juk tai laikoma aukščiausių politinės minties pasiekimų. Demokratijos šalininkai mėgsta sakyti, kad kiekvienas žmogus turi teisę rūpinti savo likimu. Taip, bet tik savo. Ne mano ir ne kažkino kito. Ir jei pas gydytoją, kuris neturi diplomo, aš galiu nueiti, tai sprendimas, kurį priima nekvalifikuota dauguma, tampa įstatymu. Ir aš privalau jo laikytis. Kitaip tariant, visuomenė tampa mažaraščių minios įkaitais. Eikime toliau. Ar įmanoma demokratija armijoje? Ne. Kareiviai nerenka savo vado. Ar įmanoma demokratija mokykloje? Ne. Ar įmanoma demokratija komercinėje įmonėje? Netgi akcininkų susirinkimas eilinė fikcija, kadangi viskas sprendžia kontrolinio akcijų paketo savininkai. Tai yra ne visi akcininkai, o tik nedaugelis jų. Kitaip sakant, kur pažvelgi, kokią gyvenimo sferą paimi, niekur nėra demokratijos ir būti negali. Daugumai niekur neleidžiama laimėti. Tai kurių galuminiai reikėtų atiduoti valstybės likimą. Įsivaizduokite, jeigu klausimas, kada sėti kviečius, būtų iškeliamas visuotiniam balsavimui ir nieko nesuprantantį žemės ūkyje žmonės dauguma balsų nuspręstų už valstietį, kaip jam elgtis. O jeigu jis nepaklus bendram sprendimui, tai jį kaip maištininką pasodins už grotų. Neįtikėtina? Absurdas? O kaipgi, juk šitaip veikia liaudies valdžia. Referendume priima pagrindinį šalies įstatymą. Referendumai sprendžia žemės, finansų ir kitus itin svarbius klausimus. Ypatingai stebina, jog yra nemažai žmonių, netgi nesidominčių politiką ir ekonomiką, tačiau einančių atlikti pilietinę pareigą. Beje, kurių visuomenėje daugiau – talentingų ar kvailų ir pilkų. Kadangi demokratija yra daugumos valdžia, tai vadinasi, tai yra vidutinybių valdžia. Vadinasi, praktikoje demokratijos principas gali būti realizuotas tik kaip oligarchija. Bet nejaugi jūs manote, kad elitas sutiks tapti masių kaprizo įkaitu? Aišku, kad ne. Dėl to valdantieji investuoja milžiniškus pinigus į visuomenės nuomonės manipuliavimo technologijų vystymą. Tad galiausiai gyventojai iš tikro nieko nesprendžia. Jiems tik atrodo, kad jie gyvena savo valia. Tikrovėje jų norus ir siekius iš anksto nustato elitas. Nenuostabu, kad dėl intensyvaus smegenų plovimo žmonės patikėjo, neva demokratinis pasaulis egzistuoja šimtmečius. Tačiau yra ne taip. Jeigu kalbėtume apie pirmykščius laikus, apie kuriuos mažai te žinome, tai žmonijos istorijoje niekada nebuvo tikros demokratijos. Taip vadinama antikinė graikų demokratija, savo esme buvo tipiška oligarchija. Stambių vergvaldžių valdžia, juk dauguma Graikijos miestų gyventojų neturėjo rinkimų teisės.
Balsuoti galėjo tik laisvieji žmonės, savarankiškai vykdantys ūkinę veiklą ir atitinkantys turto cenzą. Ankstesnių epochų vakarų demokratijos niekaip negalime vadinti daugumos valdžia dėl to, kad tuomet galiojęs turto cenzas atskirdavo absoliučią daugumą gyventojų nuo rinkimų veiklos. Ką čia ir kalbėti, juk dar vos prieš 70-80 metų Europą valdė totalitariniai režimai. Hitleris Vokietijoje, Cankovas Bulgarijoje, Frankas Ispanijoje, Musonis Italijoje, Salazaras Portugalijoje, Antonescu Rumunijoje, Pilsudskis Lenkijoje, Hortis Vengrijoje. Taip, šiandien masės turi kažkokias teisės ir laisvę, tačiau jei reikia, kaukė lekia šalin. Vis dėlto, jei elito valdžia gali būti siaubinga ir šlykšti kartais, tai minios valdžia yra siaubinga ir šlykšti visuomet. Ir ačiū Dievui, kad masėms niekada nepavyko ilgai išsilaikyti už valdžios vairo. Todėl turime atminti, jog tas, kuris lenkiasi visuomenės nuomonei, tas, kuris dievina liaudį, iš tikro lenkiasi mažumos nuomonei, o demokratijos kaip tokios apskritai nėra. Parengė Darius Dimbelis. Taigi, draugai, tai nėra mano nuomonė ir aš tikrai su viskuo nesutinku. Bet kol kas demokratija tikrai yra neįmanoma. Deja, dėkui, kad klausėtės, dėkui, kad remiate kanalą.